Iš tikrųjų labai malonu būti tokiame renginyje, kuriame vėl naujai sušvinta Kudirkos žodžiai iš praeities tavo sūnus te stiprybę semia. Ir mano giliu įsitikinimu, Mikalojus Radvila Juodasis yra vienas iš tos šlovingos Lietuvos praeities veikėjų, iš kurio tikrai verta daug ką pasisemti. Tokia sausakimša salė man iškart primena vieną epizodą iš Mikalojaus Radvilos Juodojo gyvenimo. Kai 1557 metais Lukiškių dvareis jis sušaukė pirmąjį evangelikų susirinkimą Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje. Ir amžininkai rašė būtent apie tokią anšlagą. Iš tikrųjų, prikelimas istoriniai atminčiai tokių veikėjų kelia labai daug klausimų. Aš taip pasižiūrėjau, kaip baltarusiai, ukrainiečiai ir lenkai mūsų šlovingiausios didikų Radvilų giminės kai kurios atstovus kartais prisimena ir juos įamžina. Pradėsiu galbūt pradžioje nuo tokios minorinės minties. Žinot, visas Radvilos Juodojo gyvenimas buvo labai dramatiškai sudėtingas ir minoriškas. Tai viena iš kontroversiškiausių ir spalvingiausių mūsų istorijos asmenybių. Kai mes kalbam apie laiką, kai valdovai Lietuvoje menkai gyvendavo ir tikrieji realiai Lietuvos valdovai buvo didikai. O iš didikų giminių be abejo pati įspūdingiausia, turtingiausia, politiškai galingiausia, kultūriškai aktyviausia ir visais pjūviais buvo Radvilų giminė. Lietuvių istoriografija iki šiol neturi knygos apie Mikalojų Radvilą Juodąjį. Aš kaip žmogus šiek tiek prisilietęs prie istorijos mokslo, beveik sakyčiau, galimas daiktas tai yra ryškiausias viso 16 amžiaus Lietuvos žmogus. Jis iki šiol neturi knygos lietuvių kalba. Turiu galvoje mokslinės monografijos. Meilės tėvyniai vertas. Vestas. O aš perskaičiau vertas. Ir aš kaip galvoju apie Radvilą Juodąjį iš karto, o čia trys temos, trims knygoms. Mikalojus Radvila Juodasis ir meilė, ką jisai mylėjo. Aš pabandysiu atsakyti šiandien apie tris jo meilės. Koks jo santykis su tėvynė. Ir ar jis, aš tą žodį trečią pakeisiu, tai leisiu savo gerai, ar jisai buvo vertas savo tėvynės ir ar tėvynė buvo jo verta. Viena rimta mokslinė knyga apie Radvilą Juodąjį buvo išleista dar prieš karą, 1939 lenkas Juzef Jasnovskį išleido. Įdomu tai, kad pernai 2014 lenkai perleido šitą knygą reprintą, nes iki šiol mes vis istoriografijoje ne vienas istorikas nesiryžo pakelti štai šito žymaus veikėjo tekstų. Iš tikrųjų, Mikalojus Radvila Juodasis, aš per daug neišsiplėsdamas, neužimdamas daug laiko, nes jo biografijos daug kur yra šiek tiek aprašyti pjūviai, kai atsiranda tokie jubilėjiniai renginiai lietuviai, staiga suskanta jį prisiminti. Man įdomiausia buvo stebėti, kaip lietuviai išgraibstė tą gražų naują, tą gražią naują monetą su Radvilos Juodojo atvaizdu, ar ne? Man kilo toks konceptualus klausimas, ar jinai buvo išgraibstyta dėl numizmatinio lietuvių poreikio, ar dėl to, kas ant tos monetos užrašyta. Ir tas, ir tas. Ir mane vakar netgi vėlai vakare pasiekė informacija, kad vienas Radvila, tikrasis Lenkijoje gyvenantis, jis sėdi ir apgailę stauja, kad jis nespėjo įsigyti tos monetos ir neturi savo kolekcijų. Tai va, Mikalojus Radvila Juodasis gimė 1515 metais Nesvyžiuje. Ir jeigu būtų galima pasakyti apie pačius didžiausius jo nuopelnus, kokios tos jo trys meilės? Aš noriu kalbėti šiandien apie dvi, o apie trečiąją meilę bus galima susivokti tie, kurie ateis į knygų mugę esančios naujos knygos pristatymą ir sužinoti. Mikalojus Radvila Juodasis buvo vienas iš garsiausių Lietuvos didikų, anksti netekęs tėvo. Ir jau 1529 metais, jam buvo 14 metų, jisai savo vaikystę, jaunystę faktiškai praleido Krokuvoje šalia Žygimanto Augusto dvare globojamos. Jo gyvenimo kelias labai spalvingai yra susijęs su valdovu Žygimantu Augustu, su jo šeima. Ir lietuvių net istoriografijoje kartais kalbama, kad jie pradžioje labai draugavo, bičiuliavosi, paskui ta garsi istorija su Barbora Radvilaite ir Žygimantu Augustu, o paskui per garsiai Liublino uniją Radvila Juodasis susipyko su Žygimantu Augustu ir
Radvilų Juodasis tarsi buvo paskutinius du gyvenimo metus šiek tiek eliminuotas iš politinio gyvenimo. Tačiau labai įdomi detalė. Dvi dienos prieš savo mirtį, surašydamas savo testamentą, Mikalojus Radvilų Juodasis savo vaikų globą paliko ne kam nors kitam, o valdovui Žygimantui Augustui. Mikalojus Radvilų Juodasis iš vienos pusės buvo labai paprastas žmogus, iš kitos pusės labai nepaprastas politikas, diplomatas, aš sakyčiau toks savotiškas 16 amžiaus Lietuvos politikos Leonardas da Vinčius, apie kurį lengviau pasakyti, kas jis nebuvo, negu kas jisai buvo. Kaip jisai pats save įvardindavo arba identifikuodavo, kas jis yra. Žinot, mokslininkai, mūsų laikų žmonės apie jį bet ko gali prisakyti, išaukštinti, panegyriką sukurti. O jis 1556 atsakydamas Romos popiežiaus legatoje Laizijui Lipomanui apibrėžė save labai paprastai. Aš esu rūmų žmogus, labiausiai atsidėjęs karybai ir teisėtvarkai, nes mane labiausiai domina trys dalykai. Viliuosi, kad čia neradvilas juodojo balsas buvo. Nors jeigu būtume Baltarusijoje, kur nors Nesvyžiaus pilyje, ten gydai tikintų, kad čia galimas daiktas, kad ta vėlė, ar ne? Arba Barboros Radvilaitės. Kalbant apie įamžinimus, aš taip pagalvojau kartą važiuodamas iš Baltarusijos, kad lietuviai labai mažas šokoladukas su Barboros Radvilaitės pavadinimu yra išleidę, o Baltarusijoje milžiniška plyta. Čia kalbant apie Radvilas. Tai Radvila sako, labiausiai mane domina trys dalykai. Tėvinė, valstybė ir visuotinė ramybė. Ir visas jo gyvenimo kelias nuo tada, kada jis iš valdovo rankų pradėjo gauti pagrindinius valstybinius postus, nuo tada, kai jis iškeliavo į pirmąją savo karinę kampaniją, būdamas 20 metų, ir pradėjo statyti savo privačią kariuomenę ir privačias lėšas, jis iš esmės visą gyvenimo kelią ėjo kaip politikas, karys ir diplomatas. Jame tilptų ne tik tas daugybės gebėjimų žmogus, kodėl aš jį da Vinčiu pavadinau, bet tilptų ir savočka 16 amžiaus Gediminas, kuris diplomatinėse misijose į Šventąją Romos imperiją, pas Šventosios Romos imperatorių, stengdavosi visokiriopės atstovauti Lietuvos didžiosios kunigaikštystės interesus. Tai yra žmogus, kurio istorikai tekstų iki galo nėra ištyrę. Mikalojaus Radvilos juodojo daugelis, nemažai laiškų yra nepublikuota ir kai kurie jo laiškai, gulintis Lenkijoje, jie yra koduoti, užšifruoti ir to šifro kodo niekas iki šiol nėra, reiškia, joks istorikas nėra pakėlęs. Tai yra lietuvis, kurio dėka 16 amžiaus vidurėje Lietuva prisijungė Livoniją. Tai iš esmės buvo jo projektas, į kurį pasijungė Žygimantas Augustas, etnės estų ir latvių žemės. Tiesa, niekas iki šiol nėra radęs, ar Radvila Juodasis tai siejo su ekonominiais ir politiniais Lietuvos interesais, ar galbūt giliau mąstė apie baltiškąją etninę tų žemę kažkur anksčiau prigimti. Tai yra žmogus, kuris visa krūtine, kaip Aleksandras Matrosovas stojus už Lietuvos valstybingumą, derantis su Lenkais dėl unijos sąlygų. Žmogus, kuris nuvažiavęs į pirmas derybas, 1563 metais su Lenkais derėtis dėl Lietuvos ir Lenkijos jungimosi, vienas pirmasis kalbėjo ir aiškiai davė suprasti, kad viena iš svarbiausių sąlygų turės būti ta, kad LDK vardas negali išnykti. Šitas istorinis slaptažodis ir mūsų valstybės pavadinimas Lietuvos didžioji kunigaikštystė turi išlikti. Ir nors istoriografija, kuri kalba apie bendros Lenkijos Lietuvos valstybės atsiradimą, apgailestauja, kad ta unija bus sudaryta nepalankiom mums sąlygom, bet Lietuvos didžiosios kunigaikštystės pavadinimas išliko. Radvila Juodasis, kaip ir galbūt teikčiau, dvi iš trijų Radvilų giminės šakų Lietuvos didžiąją kunigaikštystę laikė savo tėvynę ir tikrai turėjo tą politinę sąmonę išsaugoję. Taigi ta meilė tėvynė Radvilos juodojo buvo surišta su labai konkrečiais darbais. Viena iš didžiausių ūkinių reformų, galbūt sakyčiau, pirmoji valstietiškos agrarinės lietuvių tautos istorijoje reforma, valakų reforma, kurią minti mestelio karalienė Bona Žygimantas Augustas išleido įstatymą, bet realus vykdymas valstybinėse žemėse prasidėjo Mikalojaus Radvilos juodojo rankų dėka.
antrojo Lietuvos statuto sudarimo aplinkybėse. Šitas žmogus taip pat nepaprastai aktyviai dalyvavo. Bet visi šitie pjūviai, kuriais labiausiai Radvila Juodasis išgarsėjo, šitą Lenkai taip pat pripažindavo. Šitą jezuitišką aplinką tuo metu pripažindavo, kad kai 1565 metais Radvila Juodasis mirė, yra tuo metu ir garsiojo jezuito Komendonio atsiliepimas, kad mirė pats žymiausias žmogus ne tik Lietuvoje, bet ir tuose kraštuose. O dar vienas jezuitas amžininkas atsiliepė kitaip. Jeigu Radvila Juodasis miręs būtų bent 15 metų anksčiau, Lietuva nebūtų taip nukentėjusi. O ypač jo pusbrolio Mikalojaus Radvilos rudojo dvasia. Taigi šitas žmogus nepalikdavo abejingo ne vieno rimto istorinio veikėjo, kuris veikė tuo metu Lietuvoje, Lenkijoje ir aplinkiniuose kraštuose. Mikalojus Radvila Juodasis yra taip pat pirmas lietuvis. Užbaigite šį sakinį. Kame jis dar pirmas? Na, nes jeigu dedam tašką, sakinys labai keistas gaunas ir jis visiškai kvailas. Tai yra pirmas lietuvis patekęs į draudžiamų knygų sąrašą Europoje. 1556 metai. Ir šitoje nuostabioje parodoje yra tas garsusis tekstas, kuris dabar kaip mokslinė publikacija išeina, profesorius Dainoros Pociūtės parengtas ir bus štai knygų mugėje. Tai yra 1555 ir 56 metų istorija. Garsi religinė polemika tarp popiežiaus legato ir štai šito politiko, kuris gavęs popiežiaus legato laišką, sako, aš labai užsiėmęs politikui, bet nuvogęs nedaug laisvo laiko, nusprendžiau parašyti tavo atsakymą. Sėda ir parašo ilgiausią laišką lotynų kalba ir po to laiško griūva Lenkų istoriografijos teiginiai, kad Radvila Juodasis mokėjo tik rusėniškai ir lenkiškai, o jo lotynų kalba buvo labai žemo lygio ir panašiai. Ne, jisai parašo ilgą epistolinį poleminį laišką, viešą, kuriame įspūdingai atstovauja Lietuvos interesus, kuriame cituoja šventą raštą, kuriame išmano visą antikos istoriją, bažnyčios susirinkimų nutarimus, kuris žino Lenkijos kontekstą, kuris domisi islamu, kuris taip pasirodo kaip nepaprastai eruduotas žmogus. Ir jisai sako, kad visais klausimais, kuriuos jūs man parašėte, aš jums pateiksiu atsakymą. Ir šitas tekstas, kuris yra turbūt vienas iš aštriausių tekstų parašytų, renesanso epochoje jis yra išspausdamas plinta Europoje ir įtraukiamas į garsųjį Index Librorum Prohibitorum. Galbūt tai omeny turėjo šviesios atminties mūsų pasaulinio lygio kultūrologas Vytautas Kavolis, kai viename savo teksteis parašė tai. Labai įdomus sakinis. Kai 1565 metais mirė Radvila Juodasis, kad neišlipyčiau tų žodžių, aš atsiprašau, pacituosiu. 1565 metais Lietuvos ateitis dar galėjo kitaip susiklostyti. Tačiau po Radvilos Juodojo mirties nebeatsirado socialinių jėgų galinčių jį pakeisti. Tai buvo paskutinis kartas, kai Lietuva dar galėjo tapti svarbi pasaulyje. Politikas, diplomatas, karys, rimtas labai teologas, intelektualas. Ar tai ne apskritai pirmas atvejis, kai lietuviai su savo intelektu tampa kažkiek svarbus Europai? Tai va, ir be abejo, vienas iš ryškiausių dalykų, kurį Radvila tikrai pats išskirtų. Aš užsiminiau taip truputį juokaudamas apie tris jo meilės. Na, apie jo asmeninį gyvenimą nėra daug prirašyta, bet kiek žinoma apie jo šeimą. Beje, jo vestuvės, kaip ir Žygimanto Augusto, jo draugo vestuvės buvo beveik tuo pat metu. Ir kai jis vedė Lenkaitę Elžbietą Šidlovecką 1547 metais, tai buvo vienintelė jo žmona. Jis pragyveno su ja 14 metų, susilaukė 9 vaikų ir tikėtina, kad šitas meilės diskursas buvo tvarkoje. Meilės tėviniai diskursas yra nepaprastai didžiulis. Bet turbūt pati didžiausia Radvilos Juodojo meilė, tai buvo tas asmuo transcendentinis, kuris vadina šventą trejybę, Kristus, Dievas,
įrašydamas tą garsųjį poleminį raštą, kodėl jis iki šiol, pavyzdžiui, nebuvo išeksponuotas. Va, taip įdomu, bet tik tais sovietmečių Lietuvos tas ar ateizmo istorijos chrestomatijoje buvo mažas fragmentas duotas to laiško. Bet kai tu jį visą laišką paskaitai, tampa aišku, kodėl jisai 2 mėnesiai iki savo mirties ir savo sūnui Kristupui Radvilai našlaitėliui parašo laišką, kuriame maždaug toks tekstas, kad aš, mielas sūnau, žemiškam gyvenime pasiekiau viską, materialiai ir karjeros prasme, bet visa tai neverta nieko su to tikėjimo išpažinimu, kuriame aš tave užauginau. Ir jeigu tu visą gyvenimą jo laikysis, tu vis pasieksi visą tai, ką ir aš turiu. Ir Radvila Juodasis, mano mintis yra kokia. Radvila Juodasis, jis ne tik šiaip yra bažnyčios reformatorius. Iki tol, kol profesorė Dainora Pociūtė neišleido garsios monografijos Maištininkų katedros, visa istoriografija blaškėsi atsakyti į vieną klausimą. Kokio tikėjimo toje pamaldžioje visiems epochoje buvo Radvila Juodasis? Na, pradžioje, aišku, katalikas, o paskui nesuprasi nei liuteronas, nei evangelikas reformatas ir arijonų pilna jo dvare ir taip toliau. O iš tikro, kai pradedi žiūrėti visus jo darytus projektus ir perskaitai garsų poleminį laišką, akivaizdu, kad jis mėgino iš visų reformacijos srovių paimti visą ką geriausia. Bet ne tik savo valdose. Matoma jo vizija, kurios jis nespėjo gyvendinti dėl savo mirties, nes aktyvių politikų ir protestantų buvo tik realiai, sakytume, 10 metų, nuo 553-5 iki savo mirties 565. Ta vizija tai buvo pakreipti visą Lietuvą, apie ką turbūt ir Kavolis turėjo savo mintį, apie kitokią Lietuvos ateitį, šveicariškų, vokiškų, galbūt skandinaviškų kelių. Tik aišku, tėvynė Lietuvos didžioji kunigaikštystė, visas tas kontekstas tuo metu buvo šiek tiek kitoks ir Radvila Juodasis tiesiog nebespėjo to įgyvendinti. Net jo pomirtinio gyvenimo istorija yra labai makabriška, ar ne? Miršta 565-ais. Daugelis katalikiškų paskvilių buvo prirašyta, kaip Radvila Juodasis mirė. Man labiausiai patiko vienas Neapolyje išleistas paskvilis, kuriame buvo rašoma, kad kai mirė Radvila Juodasis, visi 4 jo sūnus nešė tėvo sarkofagą į vieną iš katalikiškų Vilniaus bažnyčių. Ir taip tarsi mirusi tėvą sugražino į buvusį ankstesnį tikėjimą. Nors yra tikri istoriniai faktai, kad mirus jam buvo rūpinamasi, kad galbūt jis būtų pašarvotas katalikų bažnyčiai. Bet na, tuo metu Vilniaus kapitulas tuo nesutiko, suprantama, pagal jo pastarąją veiklą. Bet labai įdomiai turėjo atrodyti tas vaizdas ir tokia nuotrauka parodoje būtų įdomu matyti, kaip 4 Radvilos Juodojo vaikai, vienam 3 metai, kitam 4 metai, dar vienam 12 metų ir Radvilai našlaitėliui buvo 16 metų, neša tėvo sarkofagą. Iš tiesų jis buvo viename iš savo Vilniaus dvarų pašarvotas už tautų koplyčiai, paskui perkeltas į kitą vietą ir iki šiol yra šiaip myslė, kaip jis atsidūrė Dubingiuose. Nesgi mes žinom, vienas iš Radvilų Dubingiuose kartu su žmona Elžbieta Šidlovieckė, kad Dubingiuose buvo perlaidoti. 1627 metų datą paleido lenkų istorikas Eduardas Kotliubajus, išleidęs knygą Radvilos, kuri išleista ir lietuvių kalba, bet nedavė jokios nuorodos, jokius istorinius šaltinius. Neaišku, iš kur ta data. O Henrikas Lulevičius, toks lenkų istorikas, kuris parašė turbūt didžiausios apimties biogramą apie Radvilą Juodąjį, garsiajame lenkų istorinėme biografinėme žodinė, polskis slovinė biografičinė, irgi parašė tą datą, duodamas nuorodai Kotliubajų. Bet iki šiol nėra žinoma. Ir tik iš vieno laiško Varšuvos archyve galima spėti, kad galbūt tai yra tiesa. Teko rasti būtent tų metų, 627 metų datuotą laišką, kur rašo Kristupo antrojo Radvilos vienas dvariškis apie istoriją, kuri vyksta vieną žiemos naktį, beje vasario naktį Vilniuje, kai slapta net protestantiškai Radvilų aplinkai dvariškių nežinant, 2 sunkios rogės, kuriuose buvo po vieną karstą pripilta kalkių,
nes didikų palaikai 16 amžiai būdavo apipalami kalkėmis, mumifikuojami tik 17 amžiai. Slapta naktį buvo nuvežti rogių keliu į Dubingius ir įvyko perlaidojimas. Taigi, tikėtina, kad Radvila Juodasis amžino poilsio tikrai atgulė Dubingius. Tai štai šitas toksai eretikų vėliavnešys, kuris politinė prasme lenkams irgi buvo savotiškas eretikas, ginantis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybingumą. Iš tikro, jis, sakyčiau, nėra dar iki galo prikeltas, įvertintas ir tai, kas prasideda tik tais 2015 metais, manau, yra tik tais pati pradžia. Čia turbūt aš ir baigiu, nebent kas nors kažko norėtų pasidomauti. Kasdienio bendravimo kalba pagrindinė buvo lenkų, iš tikrųjų. Bet matot, tas kalbų aspektas, dažnai va tas klausimas, mūsų bajorai kalbėjo lenkiškai, rašė lenkiškai, ar jie mąstė lietuviškai. Ar Radvila Juodasis galėjo suvokti lietuvių kalbą ir kalbėti lietuviškai? Tai aš jums Radvilos juodojo lūpomis atsakysiu, ką jis yra parašęs savo tam garsiam veikale apie kalbą. Ką reiškia žmogui gimtoji kalba? Čia nebus ta garsioji Mikalojaus Daukšos frazė, ar ne, tik savo kalba, garsi kiekviena tauta ir panašiai, bet ką Radvila Juodasis sako. Dėl apeigų gimtąją kalbą platinimo aš esu įsitikinęs taip. Kalba Radvila Juodasis, kurį istoriografija ištyrė kaip, kad jisai plėtodamas protestantizmą, tarkim, reformaciją su gimtųjų kalbų reikalų, bet jisai antrosios reformacijos bangos metu vis tik labiau prisidėjo prie lenkiškos kultūros platinimo, jeigu kalbam tik apie kalbą. Galėjo ir dar kitus kontekstus sakyti apie jį kaip kultūrinį mecenatą. Tai yra žmogus, kuris įsteigė antrąją spaustuvę Lietuvos istorijoje, o galėčiau teikti netgi taip, kad ir turbūt pirmąją spaustuvę. Nes ta pirmoji Pranciškaus Korino spaustuvė, kuri pas mus Vilniuje buvo įsteigta 519 metais, jinai tokia kaip renesansinė kometa, atskrido ir nuskrido, pabuvusi keletą metų. O realiai spaustuvė era prasidėjo, kai 1563 metais, štai šis mūsų veikėjas, savo dvare Lietuvos Brastoje įsteigė spaustuvę ir skiria savo lėšas tiems spaustuvininkams, išspausdinamas pirmas Biblijos tekstas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje. Ir aš taip hipotetiškai pasakyčiau, jeigu Radvilos juodojo valdos būtų buvusios labiau etniniai Lietuvoje kaip Radvilos rudojo, tai jis ir lietuvybės dalykų būtų daugiau nuveikęs, net ir tų lietuviškų knygų galbūt išleidęs. Jis sako taip. Dėl apeigų gimtąją kalbą platinimo esu įsitikinęs, kad visi žmonės privalo šlovinti ir garbinti Dievą, privalo kreiptis, bet sąmoningai ir plaukiant iš pačios širdies. Vadinasi, ir ta kalba, kurią supranta tas, kuris nori Dievui tai paskirti. Kas gali būti absurdiškiau už kalbos nesuprantančio žmogaus dalyvavimą lotyniškose, graikiškose ar kokios nors kitos kalbos mišiose, kai jis visiškai nesuvokia tą, ką privalo skirti Dievui. Tai yra mano nuomonė nekas kita kaip žiūrovo vaidmo vaidinime ir tik stebėjimas bažnyčių didingumo ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Ten toliau neskaitysiu, nes labai aštrus tekstas. Bet jo požiūrištai gimtąją kalbą taip. Dėl to jo dvaruose Baltarusijoje buvo absoliuti tolerancija stačiatikiams, totoriams, kurie islamą išpažino, žydų sinagogos stovėjo ir taip toliau. Tai vat, bet jo santykis, dėl tos mūsų bajorų luomo polonizacijos su kalba, apie jo politinę veiklą, be abejo, jisai, jo didžioji dalis laiškų parašyta lenkiškai, jisai kalbėjo lenkiškai. Kaip didikai bendraudavo su valstiečiais, šito klausimo dar nėra, iki šiol lietuvių istoriografijoje net straipsniuko niekas nėra parašęs. Bet tikėtina, kad turėjo bendrauti lietuviškai. Klausimą. Kada iš draučių knygų indekso Radvilos juodoje pavardė buvo išimta, o gal jį nebelieka? Tas klausimas tarsi reikštų, kad draudžiamų knygų sąrašas vis dar egzistuoja, ne? Matot, tas draudžiamų knygų sąrašas yra labai gerai.
reklama ta prasme, va, kai vienas amžininkas užrašė ir profesorė Dainora Pociūtė yra tą gražią mintį pastebėjusi, kad labai gerai, kad katalikų bažnyčia sudėjo tų 700-800 europiečių pavardės. Padarė nuostabiai gerą darbą, į vieną vietą suregistravo viską, ką iš tikrųjų yra verta skaityti. Ir du lietuviai pateko į tą sąrašą, Mikalojus Radvila Juodasis ir taip, Andrius Volanas, kurio vardo gatvėje mes turim švietimo ir mokslo ministeriją. Ne? Tai va, tas draudžiamų knygų sąrašas Radvilos juodoje pavardė buvo, kad kartais pranykdavo iš to indekso, nes tas indeksas turėjo daug tiražų. Tai va, bet po antrojo Vatikano susirinkimo tas draudžiamų knygų sąrašas iš esmės jis neturi jokios prasmės. O šiandien mums tas tekstas Radvilos juodo jau ir lietuviškai mus pasiekė. Kaip nors tais laikais daugelis tekstų negalėjo didžiosios visuomenės dalies pasiekti. Jeigu galima klausimėti vieną. Kaip jums atrodo, ar šitokia ryški asmenybė Lietuvos istorijai nenusipelno kokio tai atminimo simbolio Vilniaus mieste? Paminklai, pavyzdžiui, kažką tai kaip. Na, čia klausimas taip dvigubas. Vienas visuomet kyla, ar paminklų ne per daug Lietuvoje, ar ne, tų visų memorialų ir taip toliau. O kita vertus, tie, kurie atsiranda, ar vertiems žmonėms atsiranda. Tai be abejo, nebūtinai paminklo. Paprasto gatvėvardžio atsiradimas Mikalojui Radvilai Juodajam Vilniuje, kuriame jis ištisai ir veikia. Aš taip sakyčiau, man nesuvokimo, kodėl yra, tarkim, Švitrigailos gatvė Vilniuje, o Radvilos juodojo nėra. Vien dėl to, kad didysis kunigaikštis, bet slavų metraščių skaitome, jis tik vienu dalyku išsiskiria, pranoko visus mūsų monarkus savo girtuoklystėmis. Aš manau, kad kiekvienas istorinis įamžinimas, kas jis būtų, ar medalis, ar filatelė, ar gatvėvardis, drama, pjesė ir taip toliau, iš tikrųjų turėtų būti tiems, per kurių ne tik tais kažkokia vizija ir vėlė, bet per jų darytus darbus tos idėjos, jeigu jos vertus šio laikiniai visuomeniai išgirsti, tai verta įamžinti. O vien tik dėl kapų, tai Radvila Juodasis netoks buvo. Tai va, bet be abejo, kad to reiktų. Tai mūsų pareiga visiems čia esantiems inicijuoti, kas kur kaip ką galima daryti. Tėvą skatinti, raginti, rašyti, siūlyti. Tai va, šitos monetos atsiradimas yra nuostabiai graži iniciatyva, labai šaunu, kad tai atsirado iš tikrųjų. Ačiū.